Labas vakaras, mėly krepšinio aistruoliai, Korpiai, jūs kviečia į Vilniaus Avia Solutions Group areną. Mes pradedame tiesioginę transliaciją iš rungtynių, kurių kaip įprasta Lietuva labiausiai laukime. Pažymėtojai, jo trūkumas yra didžiulis ir pažiūrėsim, kaip Žalgiriui pavyks jį kompensuoti. Du prieš du, reiškia, jį nori ištraukti iš baudos aikštelės, priversti gintis aukštai, kelti aukščiau, kad pamaišytų bent kiek tritaškio metimų ir dėl to čia yra. Oi, koks geras Mito perdavimas ir Ivanas Buva. Džošui įmėsi į tai, jog Paulius Jankūnas ką tik pasirodė aikštelėje. Ir kas ten žino, galbūt šiandien mes stebime minimų dar kelios sekundės. Radzevičius meta iš toli, leidžia jam tai daryti. Žalgiris klaida gynyboje, Radzevičius patikimas metikas. Tarp kitko, čia Milaknis gerai sukurta proga jam. Jankūnas nuo galvos, Žerbis. Pasisėbė, Simonas. Kaip Magnitas įsijauž. Va vėl ta pati ir jau Grįdžiūnas stovėjo aktyvom kampe. Jeigu Milaknis reikėtų padėjo, bet jau ryto. Reiškia, jie žaidė kantriai ir neparsavo metimų. Ačiū Rolano, o tritaškis tu paskutinį. Prieš tai puikia gynyba. Perimant kamuolį, Taileris Kevonas. Armantas neforsuoja. Gerčius, Buvai. Ir čia jau jokių tankų žalgių. Jau būtų priešininkų daryti jas. Dabar Normantą atakavo Gifai, bet viskas vis tiek baigėsi metimuko. Ir leisė režiekim. Jis stengiasi išstumti Kevano, kad neprimtų kamulio arčiau krepkę. Prašo kamulio Buvą. Jį perima Kevano. Ir dabar jau Ivanas Buva. Godzilla. Oooo, Spidys Mitas. Atakuoja Kariniauskas. Sunkiai, bet sunkia papelnyti taškų. Jisai išvėlės kamalį, jis nejautė Vesterio gynybos. Oooo, Edgar Ulanovas meistriškai suklaidina kairį. Ulanovas. Modernas. Prišoko kairys, bet to buvo maža. Vidoriui atrėnai, bet metimas netitlus. Šidėlios padėties. Gerbis atsirėlėm. Tai nieko iš to nesigavo. Imitavo. Dabar tiek sužaidė antrą kartą. Milaknis. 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 Priežiose rungtynėse laiko yra 4 minutės. O kokia gera kokybiška buvo šūsų. Žalį Makamo Lyskai Paim. Dar vienas šansas Žalgiriui ir 3 taškai. Dar nepabaigas. Mitas, taiklus metimas, paskutinis Mitas iš keturi, na, čia jau, aišku, Jurijus Kozdovcevas komanda tebe atakuos, toks ir yra galutinis šių rungtynių rezultatas, Giedrius Žilėnas, antrą kartą šį sezoną, jo treniruojama komanda įveikia Kauno Žalgirį.